Labas rytas. Ką, naktis išmiegota, visą naktį lyja vėl, bet rytas kaip ir okei. Nelyja, žiauriai debesuota. Dangus visiškai toks, nežinau, tamsus. Tai niūroka, bet naktį iki kokių 5 ryto visai šiltai išmiegojau, nes vėl, kadangi buvo šilto vandens, net karšto, sakyčiau, tai prisipyliau visus buteliukus karšto vandens, į miegmaišį sumečiau ir, toks visai radiatorius geras. Iki kokių 5 ryto. O paskui jau šąla ir atšąla vanduo ir tingėsi lipti iš miegmaišio, nes žiauriai šalta prisipilt naujo. Tai tiesiog kažkaip prakenti ir viskas. Biški vėjas atsirado, tai praputė palapinę, tai išdžiuvo, batai visiškai neišdžiuvo, kojinės irgi šlapios, nes kaip sakiau, naktį lijo palikau, galvoju blogiau nebus. Ir viskas, pavalgiau, viskas tvarkiau, pasipildžiau vandens, pasikroviau, o važiuosiu link Liono. Tai Lione, kiek mačiau, oras labai panašus kaip čia, bet atrodo, kad po truputį, saulė tunelio gale šviečia kažkur ten toli. Tai tai iki Liono važiuosiu, tada iki Valens, jau man rodos rytoj tik tais pasieksiu ir jau kai pasieksiu Avignon, tai jau oras turėtų biški pasitaisyti. Mačiau Montpellier, kuris yra visiškai prie jūros, tai jau ten apie 20 laipsnių, 18-20 saulė šviečia, tai manyčiau, kad 2-3 dienų bėgi pasieksiu kažkokį jau gerą orą, nes, labai mentaliai, emociškai išvargina tas lietus. Aišku, reikia važiuoji ir pravažiuoji, bet, tiesiog žiauriai šalta, lyja, viskas bėga. Dabar irgi turbūt 7 laipsniai tik šilumos, tai jau pažiūrėsiu, ką čia kompiuteriukas rodo. Jo, 7 laipsniai šilumos tik tais. Tai šalta, ypač su šlapiais batais, ne kažką. Tai išsiėmiau pirštinės, aišku, jeigu lis, tai tos pirštinės nieko nepadės, bet vakar buvau sugalvojęs tokį variantą, kad tiesiog nuėjau į parduotuvę ir maišiukus ant rankų sudėjau paprastus celofaninius. Tai kol rankos nešlapios ir vėjas nepučia, aišku, per maišiuką ir nepučia, apsaugo ir nuo lietaus ir nuo to, tai labai gerai, nėra taip šalta. Tai tai sakiau, šiandien pirštinę susidėsiu ir dar irgi reikia susiveikti tuos maišiukus ir tada bus gerai. Kitas dalykas dar, ką sugalvojau, kad, nežinau kodėl anksčiau nesugalvojau, kad tiesiog reikia nusipirkti storesnį maišą kažkokį ir užsiklijuoti turi izoliacijos ant batų viršaus. Tai manau, kažkiek to vandens nuo lietaus nubėgtų ir viskas, tai bent ilgiau sausas išbūčiau. Nes vakar tiesiog, nežinau, pusę puodelio vandens išpyliau iš bato, tai ką, gerai. Lipam ant šito gražuolio su naujom padangom ir važiuojam. Ką, apie 3 km nuvažiavau, dar visai nemažai liko, jau apie 1 valanda. Tik 7 laipsniai šilumos, bet, geras dalykas, kad bent jau nelyja, tai džiaugiuosi. Ten tolumoj panašu, kad debesėliai biški sklaidosi. Gerą dieną. Jau atvažiavau iki vietos. Galvojau, iki pat Lyon važiuosiu, bet nusprendžiau, kad nepasieksiu šiandien. Kažkaip biški susimaišiau, kad kitą segmentą darysiu. Pasirodo, dar 100 km buvo iki rytojaus segmento, tai žodžiu. Tai nuvažiavau apie 110 km, iki Liono dar 40 km, bet jau pradeda labai šalt, už 5 minučių kažkur pradės temt,
Tai kaip tik bus pakankamai laiko šitą palapinę pasistatyti. Dar biškį laiko praleidau ieškodamas vietos, tai čia upė teka gana didelė. Ten kelias už tų medžių. Ir va, radau visai neblogą vietą. Tai čia ir laužavietė padaryta. Ir šiokia tokia prieiga prie vandens. Ne tai, kad man reikia, bet vis tiek. Ir va, čia palapinę kažkur nusimesiu. Buvo čia kelios panašios vietos, bet tokios daugiau kur žvejai žvejoja, tokios pritryptos, labai molėtos. Šiukšlių primėta kai kur, nu tai taip nelabai. O šita tokia ir laužavietė tvarkinga, gal net susikursi, jau senai kūriausi. Ir žolytės yra, kad palapiniai pasidėt, neišmurzintam, neišmoliuot baisiausiai. Tai manau, kad gerai visai bus, plus visiškai nenakiu, nes ten viena vieta buvo kaip ir graži, bet nu visiškai ant kelio. Čia visai nemažai žmonių ir bėgioja, ir vaikšto, tai galvoju, kad šita gal geriausia bus. Šitas variantas. Tai va, šiandien iš kelionės kažkokių labai nuotykių nebuvo. Kelias irgi nebuvo labai spūdingas, žiauriai šaltas, 7 laipsniai, bet nelijo. Aš visą laiką viską kameras paslėpiau, viską sudėjau taip, kad jau pasiruošęs maks lietui, nes debesis visą dieną. Bet kažkaip net nelašnojo, išvažiavau ir tiesiog vėjas didelis ir 7-5 laipsniai. Buvo pakilę iki 10, dabar vėl debesis užėjo, tai vėl apie 7. O šiaip tai jau dangui ten tolumoj matosi biški šviesos jau ir čia net kai kur vietom tokios mėlynos kišenės dangui tarp debesų atsiranda, tai jau labai džiaugiuosi, nes fainai reiškias, po biškį turbūt ir nupučia tos debesis. Tai paskaičiau, kad rytoj pravažiuosiu Lyon, tada poryt Valens ir užporyt Amiens. Tai 3 dienos iš esmės iki pietų, iki beveik Nicos. Tai jau pajūris pats bus. Nu tai dar yra kelio. 7 dienos Prancūzijos teliko. Teliko. Neteliko, bet dar liko. Dar reikia nuvažiuoti. Tai va ir prasidės tada Ispanija. Tikiuosi labai, kad naktį nenukris temperatūra. Ir svarbiausia, kad nelytų temperatūra. Dar šaltis, pirštinės turiu žeminės, tai nuo Švedijos. Tai tas pirštinės susimetu, tai dar kažkaip įkaista kūnas, viskas gerai, bet jau kai lyja, tai šūdas. Labas rytas. Labas rytas. Šiandien jau 25 diena rugsėjo. Iš kur taip gerai žinau, nes rytoj 26, rytoj mano gimtadienis, tai švęsim. O šiaip tai gerai, visai išmiegau šiltai, net nei vandens reikėjo kaistis nieko. Tai visai gerai. Kažkaip striukė tiesiog pakinę ant kojų dar užsidėjau, tai gal tą šilumą palaikė visai neblogai. Bet žodžiu, neatsikėliau iki pat ryto, atsikėliau 8. Ir viskas, iškart ir dėjausi daiktus. Palapinę irgi gal biškį reikės pravalyti. Nulijo naktį visą. Ir ryte tik tais nustojo, tai kaip ir all good. Ja, užsikeičiau kavuko, biškį dar sūrą turiu. Komte. Tai sugraušiu tą sūrį ir bus gerai iki pietų, manau. Vieta tai tikrai labai faina. Aišku, galėtų būti lygesnė, bet jau čia negaliu skųstis. Va ir laužavietė yra, kaip vakar rodžiau. Bet ko vakar nesimatė, tai tolumoj tų kalnų ir čia turbūt irgi gal nesimato. Matosi gal biškį. Žodžiu, ten toliau kažkur ir turėtų būti Lyonas. Miestas, į kurį šiandien važiuosiu. Šiaip nėra, jis labai toli, už 40 km. Tai va, tai su tokiu gražiu vaizdeliu ir važiuosiu. Kas čia?
What the fuck? Čia bebras gal? Plūduriuoja. Ai ne, bet bebro uodega kitokia. Čia kažkoks gyvūnas paskendęs, bet neįsivaizduoju, kas per gyvūnas. Nes uodega tai ne bebro tikrai. Bet tokia daugiau kaip žiurkės, bet žiurkių tokių didelių nėra. Galvos nesimato, nebus koks šuo paskendęs. Nu, nežinau, kas ten. Nelabai matosi. Nu, dantis kaip žiurkės. Plūduriuoja, paskendo vargšas. Anyways. Tai va, tai tokia gaida. Eisiu palapinę valytis, dėtis viską ir juos milijoną. Milijonas šiaip gana didelis miestas. Tai manau, kad bus ką pamatyt. Iš kitos pusės nenoriu irgi labai ilgai užsisėdėti, nes miestai važiavus, paskui iš jo išvažiuoti, tai užtrunka. Nu ką, 8-6 kilai nuvažiuoti, suraitoti, vaizdai gražėjau. Tik kuo arčiau tų gražių vaizdų, tuo didesni debesis ir juodesni. Tai nežinau, kaip manot, lis ar nelis kažkurio metu. O panašu, kad gali biški būt lietaus. Aš šiaip tai norėjau pasidalinti, kad Prancūzijoje šita dviračių infrastruktūra tai yra šiaip neįtikėtina irgi. Va, prašau, padarytas fontanėlis vandens geriamo. Čia nuskanuoju QR kodą, parodo, kur Vieronai gali apsistot. Poilsio stotelės. Nu, labai cool. Man patinka. Geriausia dalis, kad tiesiog palapinę bet kur gali statyti. Nu, ne bet kur, bet plius minus daug kur. Ir šiaip labai nemažai dviratininkų. Ypač vyresnio amžiaus. Šiaip turbūt 7-5% dviratininkų, kurių pravažiuoja. Tiek tiesiog dviratininkų, tiek bikepackerių, žmonių keliaujančių su kupriniam. Tai žiauriai daug.
Kas dar įdomiausia, tai kad daug labai močiučių tokių, kur moteris tiesiog šamplius metų prisikrovė miegmaišių viską ir varo tiesiog. Smagu, kad žmonės susima kažko, nesėdi ir Facebook'e burbuliuoja. Tai va, biškį pailsėsiu, kažką užkasiu greitai porą minučių ir reikės įjungti kitą segmentą. Norėčiau gal net iki Valence miesto davažiuoti, būtų labai smagu. Tai žiūrėsiu, kiek iki ten liko ir koks kelias ir tada kažkiek dar nuvažiuosiu. Manau, kad dar bent 20 kilų tai galima įraityti. Vis tiek dabar 4:30, tai turiu laiko, ką ten pasistatai palapinę ir paskui kimarinti tiesiog. Ką, gerai. Reikia užkast kokį šokoladuką ir gazuoti.